Tai šiandien pirma kelionė, pirmas pasivažinėjimas po miestelius, po vieną miestelį. Po to, kai grįžom iš Vokietijos, šiaip visai nedaug laiko praėjo, grįžom trečiadienį vakare, šiandien jau šeštadienis ir važiuojam į miestelį. O miestelį pasirinkom tokį, gal kiek neįprastą, nes sako, kad jame sunku lietuviškai susišnekėti. Patikrinsim. Važiuojam į Šalčininkus. Ir nežinau, man atrodo, Šalčininkai nepasitikrinau, kelintas jis ten miestas pagal dydį. Nėra, man atrodo, jis labai didelis. Kiek pasižiūrėjau taip greitai, grubiai Google Mapsuose, tai lankytinų vietų jame nėra baisiai daug, bet turi, kiek mačiau, porą gal tvenkinių, ar bent jau vieną. Nu tai žodžiu, prie ežeriuko, tai turėtų būti iš tos pusės fainiau. Nu ir pažiūrėsim, ką ten galima pamatyti. Daug expectationų neturiu, nes esu, man atrodo, kažkada buvęs seniai vaikystėj, jaunystėj, bet tada ten ne per daug vaikščiojom, nes nu ten tiesiog su reikalais. Jo, žiūrėsim, kas ten gausis iš šitų Šalčininkų. Koks pirmas įspūdis apie Šalčininkus? Kaip ir pirmą minėjau, nustebau, kad taip tvarkinga visur, gražu. Kažkaip aš labiau galvoju, kad ta Panemunė bus daugiau, o čia taip labai tvarkinga. Dvaras gražus. Dvaras gražus, tik gaila užrakintas ir savaitgaliais vaikščiot negalima. Ten muzikos mokykla išsikūrus, tai gal dabar uždarė. Jo. O šiaip tais, kiek žmonės kalba, tai nelietuviškai. Bet aš nesupratau, tas vyras, kai tik išlipam, tai aš nesupratau iš visko, kaip man kalba. Bet kiti va čia kiek praeinam, prasilenkiam, tai nelietuviškai. Nu, bet gal dar išgirsim, nors lietuvių kalbą. Gal ne tik mes čia lietuviškai kalbėsim. Gerai, einam toliau. Atėjom čia į kažkokią pavėsinę, kuris stovi ant tvenkinio. Tokia truputį jau jaunimo nudėvėta atrodo. Bet iš toli tai gražiai atrodo, jo. Šiaudinis stogas, fainiai. Toks kaip senoviška atrodo. Jo, tokia graži visa. Pavaikščiot, pasidėt. Einam toliau, dabar iki kažkokios bažnyčios, nežinau pavadinimo. Priėjom stendą, kur nurodyta, kokie čia paukščiai gyvena prie šito tvenkinio. Tai nenurodyta, kad čia gyvena tulžys. Ir ko faina, kad aš jo ilgą laiką nepagaudavau Merlin programėlėje, o šiandien pagavau.
Apėjom tvenkinuką. Tai pirmas įspūdis toks, kad man labai trūksta vietos, kur būtų jame galima nusimaudyti. Tikrai daug maudais. Tai nesvarbu, kad aš nesimaudau, bet tiesiog toks miesto centre ir tokios vietos biškį trūksta. Bet šiaip tai fainai. Gal prie kito yra to didesnio? Bet prie kito ten kaip ir žmonių mažiau, taip matosi, žinai, iš nuotraukų bent jau. Ir norėtųsi kaip, toks centrinis atrodo, o čia labiau kažkaip norėtųsi. Tai vat. Man tai netrūksta. Man trūksta. O šiaip vis dar kiek čia einam, tai lietuvių kalbos dar negirdėjau. Čia toks neįprastas paminklas, nes paprastai paminklai būna žmonėms, numirusiems, ten atmint, kur palaidoti ir panašiai. O čia paminklas pastatytas įvykiui, kad 1821 metų lapkritį vėlinių mišių apeigą stebėjo Adomas Mickevičius čia. Tai tokio paminklo dar nesu niekur matęs. Pavyko. Norėjau savo, ne tą baseininį vandenį pamesti. Fontano vanduo tai labai švarus. Labai geras fontanas, ar ne? Atėjom prie savivaldybės aikštės. Tai čia irgi aplinkui viskas labai sutvarkyta. Lietuviškų pavadinimų yra, lenkiškų yra. Bet vėlgi, kiek čia mes vaikštom, tai lietuvių kalbos negirdėjom dar niekur. Ir daug jaunų šeimų. Taip, daug jaunų šeimų, bet lietuviškai nekalba nieks. Važiuodami dar pamatėm nuorodą į stakų konglomeratų luistus ir atrodė nuotraukos jau čia baisiai įdomus dalykai. Bet atvažiavom, tai kažką čia, tokie akmenys kaip iš kokio cemento būtų ir tiek. Ir čia nei baisiai daug, nei ką. Takelis nuorodos yra, laipteliai yra, bet nieko čia įdomaus, sakyčiau, nelabai čia verta važiuoti. Tai kaip pakeliui koks skirtumas, bet specialiai taip ne. Jo, pakeliui tai jo, bet... Dar ten prie pat ąžuolas labai didelis yra, iš 200 metrų. Gal pažiūrėsim. Šitas stakų ąžuolas tai jau rimtas ąžuolas. Prie Stelmužės nebuvai? Stelmužės ąžuolo nebuvau, bet šitas toks visai gerai atrodo. Šitas gražus labai, neparemtas. Jo, labai gražus. Ir čia rašo, kad irgi 1000 metų maždaug senumo. Tai daug matęs, daug. O Stelmužės kokio amžiaus, nepameni? Nepamenu. Nes šitas tai tikrai fainas. Tai jau pajuoka iš ąžuolo. Senas, paramstytas, bet ką. Kol dar gyvas, tol dar reiks saugot.
Tai pavaikščiom po Šalčininkus ir įspūdis tai toks gan biški dvejopas Šalčininkuose, nes pats miestas tai toks gražus, sutvarkytas, kaip ir viskas būtų tvarkoj, bet kiek teko prasilenkti su jaunesniais žmonėm, tai jų veidai tokie biški, kaip pasakyti, piktokie atrodo, ne? Taip, aišku, gal negalima iš išorės spręsti, bet kažkaip netrodo malonų žmonės. Jo, kažkas yra, žinai, tipo kaip tokie, nežinau. Tai sakau, dvejopi jausmai, gal per mažai matėm, gal kažkas, bet kiek prasilenkėm, tai tokie, nežinau, sukuria piktų žmonių įspūdį. Tai o dabar atvažiavom dar į vieną vietą ir tai tokia, galima sakyti, gražią vietą, bet gyventi čia nejauku būtų. Nes atvažiavom į šitą Lietuvos apendicetą vadinamą, konkrečiai tai prie Norviliškių pilies. Tai yra tam Dieveniškių, nežinau kaip pasakyti, to zonoj, bet visai prie Baltarusijos sienos. Tai čia įvažiuojant į tą Dieveniškių, ar apendicetą, kaip čia pasakyti, jau stovi pasienietis, stabdo visus, tikrina, bet tikrina labai greitai, pasižiūrėjo tik tais į mano ir į Andrutės ID kortelę, paklausė, kur važiuojam ir gero kelio. Tai taip, gan greitai viskas įvyko. Ir šiaip tai važiuoti biški nejauku, nes vietom važiuoju, matosi tvora, spygliuota viela, tai kažkaip nelabai faina. Bet toliau tai viskas tvarkoja, prie Dieveniškių buvau sustojęs degaliniai, degalų įsipilt, tai moteris, kuri ten dirba gražia, švaria lietuviška kalba bendravo, be jokio akcento, be nieko. Tai kas irgi keista, kai Šalčininkuose ten lietuvių kalbos visai negirdėjau, o čia jau kur arčiau pasienio, tai viskas tvarkingai, gražiai lietuviškai. Tai ką tik atvažiavom, tai dabar eisim pilies apžiūrėti ir pasižiūrėsim, kas čia gražaus. O šiaip čia tokia turistinė vieta atrodo, nes stovi jau dabar 6 mašinos čianais atvažiavę apsižiūrėti. Tai netrodo toks, kaip pasakyti, užkampis, bet normaliai visai. O mašinikė kokia? Tik čia gal Toyota kažkokia. Iš toliau tai atrodė kaip Porsche. Bet iš arčiau tai žiūriu, kad fake Porsche. Bet žiūrėk, Lietuvos istorinė vėliava ant namo. Gal visai sunčiau. Lietuvai pakelti. Šalia Norviliškių pilies yra medinė bažnyčia ir ten jau pasienis, jau matosi baltarusiški stulpeliai šitie, tie siena, kur žymi, ir pasieniečių automobilis stovi. Tai ką, judam, apžiūrėjom viską čia irgi. Taip, gyvų tiek žmonių,
Vestuvės, fotografuojasi, labai keista. Nu, tai gal net tiek keista, nes pilis, žinai, nu, tipo... Bet ten važiuojant, kiek sugriuvusių pastatų, taip atrodo nejauku. Aha, bet čia vis tiek. Tai vis tiek. Kitaip biški. Nu, bet nebūtų pilies ir žmonių nebūtų čia nais, tai grinai dėl gražių nuotraukų tik tais atvažiuojam. Tai vat, gerai, viskas, tada keliaujam į Vilnių. Pagaliau mobilų ryšį turėsiu ir išsijungiau, nes man į baltarusišką persimetė ir skambučiai po eurą ir vėl ten kažkas ir dar. Aha, va čia būna tas pasienysim.